klausyk, aš galvoju, naujam ofise aš nusprendžiau naują tradiciją įvesti. Jeigu tu nieko prieš, kaip savininkas įmonės. Davai. Kad kiekvieną podcastą pradėčiau sena retro daina, primindama žiūrovams ir mums to pačiu. Aš maniau, meilės nebėra su jau. Aš sakiau, laimės nebėra. Ar tu čia gerai castingą į Bavariją, nes nori patekti pas juos. Ir tada... Apie zvonkų naryto kalbą. Aš dainuoju, jūs padėjęs kersant. Ir visi kartu. Angelai lūpomis bėgioja, angelai bučinis nešioja, angelai... Aš prikuriu. Jūs žemesnį galite paimti. Aš prikuriu. Angelai širdelės filioja taip lengvai. Lekas manas. Gerai, nu. Vakar 15 minučių paskelbė, kad vyks finalo ketvirtas Kaune. Iš esmės nieko nepasikeitė vakar, ar už vakar, ar už vakar. Ir nieko nepasikeitė šiandien. To sprendimo oficialaus dar nėra. Žalgiris su Eurolygos sutarties dar nepasirašęs. Bet ką ir mes jau skelbėm prieš kurį laiką, nu tiesiog yra vienintelis kandidatas, su kuriuo šiuo metu yra vedamos darybos, derinami paskutiniai taškai. Niekas nebejoja, kad vyks Kaune, bet tai dar nėra oficialu. Ir vakar tikrai niekas nepasikeitė. Vakar neįvyko, kad staiga vakar Eurolyga nusprendė. Ne, čia jau kurį laiką šitas dalykas vyko, tik vakar, nežinau kodėl vakar, bet vakar 15 minučių tai išplatino. Bet iš esmės dar nėra sprendimo. Nu, oficialaus. Bet Kaune vyks. Vėlgi, kas jau buvo žinoma kurį laiką. O dėl bilietų, aš manau, kai tik paskelbs iš kart ir pradės, nes laiko yra žiauriai mažai. Čia turbūt vienas vėlyviausių paskelbimų finalo ketverto vietos. Bilietų bus kur kas mažiau negu yra arenoj vietų, nes yra paliekama po 800 vietų keturiom dalyvaujančiam komandom. Tai jau 3200 vietų yra palikta šitiems fanams. Net jeigu jie jų neišpirks? Net jeigu neišpirka, paskui yra paleidžiama atgal į prekybą. Arba kitų komandų fanai. Pavyzdžiui, kai pateko Žalgiris, atsimenu, kad jie išsipirkinėjo, kai kažkuri komanda neišpirko, išsipirkinėjo iš tos komandos, kuri neišpirko. Ir žurnalistų ložė didelė būna. Žurnalistų ložė atima nemažai vietos. Tai iš esmės, vat, kur mes dabar sėdim per rungtynės, tai ten būna tik dvieilės, ne per įprastas. Visa bus tai turbūt. Čia bus... Iki viršaus. Iki viršaus gal ne, bet ten į apačią tai tikrai viskas nueis. Jo. Tada apie 2000 vietų yra paliekama remėjams, Eurolygos partneriams, VIP svečiams. Tai skaičiuojam 5000. Žurnalistų ložė atims dar kokius 500 vietų kaip niekur. Tai 5,5, gal net 6, tai iš 14, iš, kiek ten yra, palauk, 15,5, tai 9,5 liks kažkas tokio bilietų pardavimams. Mačiau klausimas, dar buvo kažkur toliau apie kainas, kokias maždaug būna į Final Four. Mažai kas žino, bet mes turim fantastiškų montuotojų komandą. Ir Lekas yra žmogus, kuris montuoja visus fantasy apžvalgas, visus mūsų legendinius video, kur ten legendiniai pralaimėjimai, pergalės. Tai dar Lekas yra ir labai aptakus. Tai nėra mažas vyrukas, tai yra pakankamai tvirtai sudėtas bičias, bet jisai tarp kamerų, va čia, va, jums už kadro nematant, nardo kaip voverytė. Atrodo, kad jis turėtų viską išvartyti, bet jisai kojytė, hujak, bum, apeis, pralys, proštatyvus, kaip katinas. Ir dar, kad Lekas turi, tai jisai, nu, neįtikėtinai geras žmogus. Aš atsimenė, kai iš Panimėžio važiavom ir parvežiau tai iki namų, ten toliausiai nuo Kauno gyveni. Ir tada dar Lekas liko mašinai. Tai manęs gal ne, gal čia nereikia. Aš tave į kitą pusę vežiau, jisai man pakeliu iki namų. Ne, jis sako, aš parvažiuosiu pats. Tai jisai net kartais per nelyg geras būna. Nu, pasijauti, kas važiuoja pas mane, ne? Nu jo. Pas tai nevažiuoja niekas. Niekas. Su briedžiais nebent. Jo. Nerijus Petrauskas sako, dažnai kalbama apie krepšininkų rinktinių kartų kaitas. Jos vyksta kas 10-15 metų. Ar sutiktumėte, kad dabar kaip tik išgyvenam Lietuvos sirgalių kartų kaitą? Ši kaita, skirtingai nei krepšininkų, vyksta rečiau. Lėčiau ir labiau atspindi tikras kartas. Millennialsai, Gen Z ir taip toliau. Skirtingas kartas galima atpažinti apie tai, ką jos kalba. Gen X kalbės apie kovą su Sovietis ir Barcelonos olimpiadą. Millennialsai apie Žalgirio pergalę... Įvardinkim pavardėmą, ne? Tas, tai šlikas būtų, jo, ar ne? Šlikas. Millennialsai apie Žalgirio pergalę Eurolygų ir auksinio ryto laikus, tai čia mes. Tuo tarpu dabar į pagrindinę sceną ateina Gen Z sirgaliai, kurie iš naujo savai patranda ir perkuria Žalgirio ryto priešpriešą, jiems gauti yra Lebronas, tai čia Lekšas. Aš to, žinai, tarpus esu tarp tos vidurinės ir tos paskutinės. Čia Lekas, aš to pasakysiu. Čia Lekas? Čia jau Lekas yra. Ta karta, kur jau jisai nebeatsimena Žalgirio pergalės Eurolygui. Bet jisai yra Lebrono fanas.
Tai kari, tai čia jau yra. Čia jau iš viso. Čia jau yra gileliukė stadija. Geriausias gyvai matytas krepšinio renginys jau bus po 2011 metų. Apskritai palaikymas arenoje yra mandagesnis ir taip toliau. Jei sutinkate su sragalių kartų kaita, kokie jums pavyzdžiai labiausiai iliustruoja skirtingas kartas? Labai wow, geras nerijau, klausimas. Petrauskai, labai geras klausimas. Toks išgalvotas, niekad nebuvo apie susimastęs. Ir žinai, kas dar yra kartų konfliktas, ne tik tarp mamų ir tėčių, mamų ir vaikų, bet yra ir tarp fanų. Ta senių karta... Daugiau gerdavo. Daugiau gerdavo, jie kaltino. Ir žiūrėk, kaip keitėsi, tarkim, Green White Boys ir Green Deathai. Koks konfliktas buvo? Ateina pacanai, čia gana neblogai iliustravo. Ir išstuminėja tuos senius, kurie ten jūs nemokat, ką jūs čia šokinėjat, jūs net krepšinio nežiūrit. Čia išlika. Jums neįdomu. Jo. Iš šono. Bet šlikas dar jisai gal persiorientavo, ar ne? Irgi ne. Nelabai gal. Ne, jis dabar amesnis jau. Jo, jo. Ir tas vat tenai. Bet man tai ryškiausia yra, kad turbūt dabartinė jau kario ar Lebrono karta, jie tikrai nebeturi tiek heito rytui. Žalgirio fanai, tarkim. Arba ryto... Žalgiriui, nu nebėra. Dar iš inercijos kažkiek pasiema, bet tos kaudulinio tokio, kur jau su, matai, sužūdim. Aš galvoju, kad reali priešpriešą baigėsi kokiais 2011 metais, kai nebeliko Vainausko ryte, o Žalgirija Romanovas dar kažką bandė krapštyti, bet kai baigėsi Romanovas, tai iš viso nebeliko jokios priešpriešos, nes Žalgiris ėjo ir nuėjo, nu gerai, rytas pernė tapo čempionų. Kažkam Kaune turbūt dėl to paskaudėjo, rytas dėl to Vilnius pakėlė galvas aukščiau, bet iš esmės man tai baigėsi prieš 10 metų, jeigu taip žiūrėtumai. Taip, ir užaugo visą kartą per tą laiką. Man gaila šiek tiek, nes dingsta daug romantikos, bet aš dar šiandien pagalvojau šitą klausimą keldamas, kodėl mes tokie giluminiai kašės fanai, mes, nu, tie, kurie per 30, panašiai kaip ir mūsų tėvukai. Nes, vat, pavyzdžiui, Žiūrauskas yra pavyzdys dar senosios palaikymo kultūros. Iš Halės tą tvartenį atsinešėm į naują areną ir tai yra dar vis dar tas identitetas, tas kvapas seno Kauno. Gerai ir blogai, man asmeniškai nepatinka, yra kam patinka, viskas tvarkoja. Bet, vat, prancūzus pasižiūri, aš manau, kad vat, čia mes vieną dieną nueisim. Aš tai labiau nesuprantu ir aš tą kartoju Almontui kartą per sezoną. Nu, tie didžiai Žalgirio arenai. Kur ten du stovi už savo to pulto pagaminto, taip Žalgiris painvestavo, ten tą pultą padarė, užlipo ją čia aukštai stovi, žinai, groja, užsidėjo ausinės, žinai, ten viską. Seni, čia yra krepšinio rungtynės. Čia žmonės ateina pažiūrėti paprastų dalykų ir paklausyti paprastų dainelių. Kokį tu čia kažkokį klubelį bandai užkurti, žinai. Taip, po to į dežavų visi, žinai. Dežavų, jo, jo. Ir geriausia atmosfera būna, kai žalioji stoteliai paleidžiu. Visiškai paprastai, elementariai, paprastas dainelės, čia štuškas, čia nieko nereikia. O ten kažko, žinai. Iki rungtynių lieka 20 minučių. Tu, žinai, kur turėtumai tau kažkaip jau čia, žinai, sukūrinėja, ten skamba, žinai, rokio melodijos visokios, jau tu čia užsikūrinėja, žinai. Visiškai nei tema. Wow, šitas man yra, vat, yra kur visiškai ne vietoj hebra. O jūs realiai užveda Žiūrausko pristatymas. Paulius Štakauskas klausė, kodėl daug jaunų ir perspektyvių lietuvių neišaugo iš vaikiškų kūnų ir taip vengia štanginės. Tarkim, Masiulis, Lukošiūnas ar Birutis. Bijoma sulėtėti dėl papildomo svorio, poveikis metimui, tinginys ir kitos priežastys. Čia tau klausimą, žinau. Galbūt klystu, bet logiškai mastant, kai talento pakilti aukštesnį lygį nebepakanka, reikia daug dirbti individualiai tame tarpe ir su savo kūnu. Eurolygos lygiai atletiškumas yra aukščiausias ir būnant sasys, kai esi apstumdomas, apšokamas ir apibėgamas. Kodėl Gytis Masiulis nepabando padirbėti vasarą su svoriais, kad gustys nebepastumti alkelę ir jų padidės atkovotų kamuolių stacijai, gynyboje bus toldesnis ir galbūt pagaliau pakels sparnus aukščiau. Bet atsakyk, iš tikrųjų, čia lietuvio fiziologija, jis negali užsikačialinti gal taip. Andrius Petronis, gal praleidau seniau, bet ar galės ateityje Brazdeikį su Buzeliu kartu žaisti rinktinėje? Ar reikės pasirinkti vieną iš jų dėl natūralizuotų krepšininkų limito? Va, dėl ko aš Balčiūnui norėjau paskambinti prieš podcastą ir dar važiuoju mašinai, galvoju, ko aš iš jo norėjau? Ne, tai kiek man anksčiau tikino, tai jeigu Buzelis čia vasarį jisai nesužaidė už JAV jaunimo rinktinę, jeigu jisai ateityje pasirinks Lietuvą ir galiausiai sužais pagrindinė komandoje, iki tol nebuvęs sužaidęs už kažkur už JAV rinktinę. Kaip Brazdeikis už Kanadą. Taip, nes kadangi FIBA sistema automatiškai tave įtraukia, jeigu tu sužaidi vieną turnyrą, viskas yra, tu gauni tą Kanados kaip Brazdeikio atveju, tai jau reikia naturalizuoti. Šiuo atveju, jeigu Buzelis iš karto pasirinks Lietuvą, nebesužais iki tol
U19-U20 čempionatė už Ameriką, tai viskas. Tai jis nebus naturalizuotas, taip. Nes Brazdeikis naturalizuotas, taip. Kadangi žaidė už Kanados jaunimo rinktinį. Okay. Bet čia šitas keistas. Pasklido dar viena geltonsnapė antis žiemą. Apie Dubajaus norą turėti komandą Eurolygoje bei pasikviesti tokio lygio žvaigždės kaip Mitičių, Larkiną, Mirotičių, Džeimsą. Ar nemanote, kad toks Dubajaus Eurolygos vadovų žingsnis, priimant Dubajaus komandą, turėtų daugiau neigiamų pasiekmių nei teigiamų? Iš teigiamų turbūt vienintelė – milžiniški organizacijos pinigai. Neigiamos. Čia niekam negalima nepritart. Iškraipama žaidėjų rinka pasikviečiant visą žvaigždės už kosminius pinigus. Komandų nusiskundimai dėl ilgų kelionių, nu iš tikrųjų. Dar vienas klubas apie nieką. Be istorijos, be ištikimiausių fanų, ultrų bazės. Kam reikalingas toks klubas, kurio šalyje krepšinio vieta eilėje yra žemiau nei princo Harry eilėje į sostą. O ir fanų atmosfera arenose būtų kažkas panašaus į Monako, duok dėvę, kad būtų kaip Monako, dar sakyčiau. Tai visgi ar Žalgiriui reikia žūtbūt stiprintis ir siekti vietos finalo ketvirtį Eurolygai, kokios jūsų nuomonės? Daug labai apie tai yra klausima. Šitą klausimą įkėliau... Tiesiog pats dar šiandien susimašiau, aš ilgą laiką sakiau, kad tikrai nieko čia nereikia daryti. O dabar galvoju, nu žiūrėk, o gal reikia eit vabank? Juk kažkada skolinosi pinigus Paulius Matijūnas, ten, sakėm, netiduota tų pinigų dar dalis kažkokia tai, bet, nu, o kada, jeigu ne dabar?